griauti žmogų, tai net neleido jo griauti, nes per toli buvo. Ir vėl jisai blikas išėjo. Labą vakarą, ponas. Labą. Kodėl be rūbų? Man? Man taip, karšta per daug. Karšta? Žinokite, galėtumėte įsidėti bent jau kelnes, kad nerodėte savo apatinės, tai jūs neturit kelnių? Kur palikate? Ne, kaip man. Galim važiuoti jum nupirkti, kad nevaikščiotumėt su triusikais. Na gerai būt, nes aš biškį bomžiauju. Nu tai einam, sėdam į mašiną, nupirksim jum rūbų. Ai, blemba, negaliu. Nepeikite, negalime mes išvažiuoti iš miesto. Tai jau. Nes, nu, tokios taisyklės. Iš pat taisyklės tok... Nu, vat, paprastas. Kaip mūsų direktorius nurodė, taip ir darome. Supratau. O tai kur jūs kelnes savo pametėt? Ne, aš nuėsim, pastoju metu be rūbų. Man per kraštą buvo. Bet dabar naktelė šaltelė, tai... Tai kaip šalta pasidarė. Gal turit kokį pledą? Pledą... Palaukite, paieškosime pas savę spintoj. Nemeluoju. Va, kažkokį radau, paimkite. Pasiemu nuo rankų ledą, užsivinioju. Kad šilčiau būtų, žinokit, nes nu, nėra tiek šalto. Dėkui. Paklausykite, gal norit išlipti iš tos balos, žinokit, irgi bus kojams šalta. Ne, biški, vyra. Tai kaip sekasi, ponas? Numai. O vandenuko valgį turite? Na jo, rodos ten kažką, trusikas visų įsikišęs. O tai dar telpa trusikas kas nors pasiimas? Na jo, čia tokias pasaulas pagal užsakymą. Su kišenėm. Su kišenėm. Visai neblogas tokias, gal ir man reikėtų susakyti? Ne, žinau, galit. Importinė, su šimtdelėm, kas sakant. Kaip tik valentino rytoj... dieną, nu, ne rytoj, o sekmadienį. Ai, nu jo, rytoj. Labai atsiprašau. Nu va. Matot, gerai trusikai, jo. Labai. Labai gerai. O kaip medžiaga negriaužia odos? Tai ne, normaliai, švelni. Švelni, nu, vat, super. Tai turbūt kokie trikotažiniai čia nais. Gal, nežinau, nesigilinau. Aha. Supratau. O? O kur man mašina? Oi. Bala labai šlapia. Tai nelipkite tą balą, žinokit. Kartais pamirštų. O pas jums labai žiūriu, labai gražios tatuiruotės. Ne. Rūbų neturit, bet tatuiruočių pinigų turit. Na, čia, kai turėjau pinigų, pasidariau. Bet šiuo metu bankrotas. Na, vienintelį kaklarą šitą turėjau įsivyniojant. Aš šiuo metu, ką nors kiek pašildo. Nebloga tokia ant kojas. O klausykite, kur jūsų draugas? Koks? Nu čia va, jūs su mašina atvažiavot kartu.
Nesuprantu, apie ką kalbate. Nu, va ten va, kai važiavot. Nu, nesuprantu. Va ten va. Aš nesiniai va, iš krūmose mėgojau, tai atsikėliau nesiniai. Supratau. Tai turbūt labai atsiprašau, sumaišiau su kažkam, tai nes čia, čia buvo toksai irgi, toksai kliškščių, žinokit, panešė šukosino. Duhas kažkoks. Nežinau, ar duhas, nu, negražu taip vadinti. Nepažįstu aš tokių žmonių. Labai gerai. Tikriausiai. Jeigu prasileisti nori.